Ačiū labai. Tai šiandien sveikinuosi iš Visagino. Visagine atvyko ir gyvena globos įstaigoje 21 vaikas. Yra šiek tiek kitokia situacija negu Trakuose, kur vaikai iš globos įstaigos čia gyvena vaikai kaip ir su globėju, su globėjo šeima. Visi 21 vaikas yra vienos šeimos, vienos globojančios šeimos vaikai. Jie visi rado tikrai saugią aplinką ir saugų prieglobstį. Juos atlydėjo, kaip vaikai patys sako, jų tėtis, mama pasiliko, mama dirba atsakingą darbą ir negalėjo jo palikti, jinai dirba ligoninėje, rūpinasi maistu, todėl su vaikais netvyko ir girdisi vienintelis noras, kad kuo greičiau viskas pasibaigtų ir galėtų vaikai saugiai sugrįžti į savo šalį. Vakar teko telefonu kalbėti su Ukrainos socialinės apsaugos ministre Marina Lazebna. Tai aptarėme taip pat labai svarbu nelydimų nepilnamečių klausimą. Tai rūpi labai ir Ukrainos pusiai, nes matome, kad atvažiuojančių grupių nelydimų nepilnamečių yra daug ir jų laukiame dar daugiau. Iš viso vaikų, iš visų atvykstančių į Lietuvą žmonių, kiek mes matome dabar, yra apie 4600 atvykusių Ukrainos bėgančių nuo karo žmonių, tai apie 40-45% yra vaikų ir jų tarpe yra nemažai nelydimų nepilnamečių, tai sutarėme su ministre, kad keisimės atvykstančių vaikų sąrašais ir pasirašysime susitarimą, kad vaikai čia yra laikinai tol, kol jie galės grįžti į Ukrainą pasibaigus brutaliai Putino invazijai. Manau, kad bendradarbiavimas su Ukrainos vyriausybė tuo požiūriu tikrai bus sklandus. Mes dalinsimės ir tais sąrašais vaikų, kurie patenka į Lietuvą, kad juos turėtų Ukrainos pusę, bei užtikrinsime, kad tie vaikai, kurie atvyksta į Lietuvą, jie toliau nekeliautų niekur, o saugiai lauktų galimybės sugrįžti namo. Todėl, kad karo pabėgėliai, jūs puikiai žinote, kad ypatingai, jeigu tai yra pažeidžiamos grupės vaikai, jie susiduria su begale rizikų, kurios gali ištikti, todėl mūsų labai svarbi misija yra pasirūpinti visais. Aš dar kartą raginu visų žmonių, kurie padeda atkeliauti Ukrainos pabėgėliam į Lietuvą, rūpintis tuo, kad institucijos žinotų, kur yra tie žmonės, ypatingai kur yra vaikai, tam, kad mes galėtumėm suteikti reikiamas paslaugas ir užtikrinti tų vaikų saugumą, žinoti, kur jie yra, tam, kad po to jie galėtų saugiai grįžti namo. Na, taip pat rytoj vyriausybės posėdėje turėtumėm svarstyti socialinių garantijų paketą, kuris priklausys visiems žmonėms atvykusiam į Ukrainą, kurie gaus leidimą laikinai gyventi Lietuvoje. Taip pat labai labai dėkojame visiems geros valios žmonėms, kurie registruojate tapti Ukrainos vaikų globėjais. Žinau, kad berniukas, kuriam reikėjo globos, jau rado savo laikinus globėjus Lietuvoje. Kol kas papildomai daugiau registruotis neraginame, nes virš 400 šeimų jau turime sistemoje, kurie gali paimti vaikus laikinai globoti. Dar kartą akcentuoju, kad tai mes niekada nekalbame apie įvaikinimą, mes kalbame apie laikiną pasirūpinimą vaikais tada, kai jiems labiausiai reikia. Ačiū labai. Aš noriu paklausti savo kolegės klausimą iš Kauno, Lietuvos ryto televizija. Kaunės žmonės surado vieną šeimą ukrainiečių, kurie pravažiavo per sieną, kai dar nebuvo punkto pabėgėlių. Tai jie tiesiog klaičiojo, sakė, po Kauną kažkur kažkas priklūdė, kažkokiam tamsiam kambariukė apie šildymo. Tai va tiesiog klausimas toks, ar gal žinote, ar daugiau galbūt yra tokių ukrainiečių ir galbūt reikia juos paraginti kryptis? Žinoma, raginu visus ir tuos ypatingai, kurie padeda atvykti į Lietuvą, kad na, tuos žmonės palydėtų iki registracijos centro, nes kai jau mes turime žmogų registruotą arba registracijos centre, arba stiprus kartu platformoje, tai yra paprasta tai šeimai arba tiem vaikam užtikrinti paslaugas. Dabar mes matome, kad tikrai įvairiais būdais žmonės patenka į Lietuvą ir atvažiuoja į Lietuvą. Tai čia yra labai svarbu ta informacijos klaida, kad visi kreiptųsi, registruotųsi. Taip pat šiandieną išgirdau tokių gana neraminančių
na, kaip pasakyti, iškreiptos informacijos aspektų, būtent Visagine, kad tam tikrai grupiai Ukrainos pabėgėlių, karo pabėgėlių, na, yra nevasakoma, kad laikino gyvenimo statusas, jisai kažkaip įpareigos tuos žmonės po to atsiskaityti su priimančia šalimi ar padengti kažkokias išlaidas, tai yra netiesa. Ir labai kviečiu mus visus būti atspariem galimai propagandai, melui ir netiesai. Visos paslaugos, kurias gauna žmonės atvykę ir užsiregistravę, yra nemokamos, tiem žmonėm nereikės už nieką atsiskaityti, mes juos priglausime, pasirūpinsime, suteiksime reikiamas paslaugas ir tada, kai karas baigsis, visi žmonės galės saugiai grįžti į savo kilmės šalis. Tai yra įvairių bandymų turbūt iškraipyti informaciją, kuri yra pateikiama ir patiems pabėgėliams, tai šitoj vietoje, man atrodo, yra labai svarbu, kad mes visi sakytumėm taip, kaip yra, o ir kad būtų žmonės užtikrinti, kad tikrai ir paslaugas, ir visą paramą, ir visą pagalbą gauna tikrai neatlygintinai, ir jiems padės ir institucijos, ir visi Lietuvos gyventojai. O čia vaikai, kalbant apie šios vaikus, kurie čia atvyko, ar jie lankys mokyklą, jeigu taip kokia? Taip, aš labai džiaugiuosi, kad Visagine jau yra bent 5 vaikai, kurie lanko ugdymo įstaigas. Man atrodo, dar keletas vaikų lanko prieš mokyklinio ugdymo įstaigas ir integruojasi į švietimo sistemą. Šie vaikai, kurie yra šitoje šeimoje atvykę, jie taip pat artimiausių metų pasirinks jiems priimtinas ugdymo įstaigas. Žinau, kad švietimo skyrius yra pasiūlęs keletą mokyklų, kuriuose gali vaikai lankyti pamokas ir lietuvių mokyklų, ir rusų kalbų mokyklų, tai savo pasirinkimu vaikai pasirinks ir artimiausių metų pradės ugdymo procesą. Kiek žinau, mokytojai yra pasiruošę, su bendruomenė taip pat yra labai aktyviai dirbama ir aš džiaugiuosi tą pastangą, na, pasakyti, kad ir kokių tautybių žmonės gyventų Lietuvoje, mes visi čia esame Lietuvos piliečiai, visi atjaučiame nuo karo bėgančius Ukrainos žmonės, puikiai suprantame, kas ten vyksta ir padėsime, ko galėsime. Tai tikiu, kad ir Visagine ta integracija vaikų į mokyklas bus sėkminga. Ar galėtumėte detalizuoti apie šitą šeiminą? 21 žmogus, o 21 vaikas, kokio amžiaus, nuo kiek iki tiek? Įvairaus amžiaus, man atrodo, nuo 2 metukų, ar nuo 3 metukų, jauniausia susipažinau 3 metukų iki 18 metų, yra 2 mergaitės, kurios yra pilnametės, draugė atvykusios su savo globėju. Tai įvairaus amžiaus vaikai ir įvairių poreikių vaikai taip pat. Ministrė, dar jūs sakėte, kad daug vaikų, kad didelė dalis atbėgančių pas mus žmonių yra vaikai ir didelė iš jų dalis yra nieko nelydimi. Ne pati didžiausia dalis yra nieko nelydimi, turbūt didžiausia dalis yra tie, kurie tam tikrais artimais ryšiais yra susiję su juos atlydėjusiais asmenimis, bet yra ir nelydimų vaikų grupės, kurių laukiame ir iš globos įstaigų. Ne visos yra pasiekusios dar Lietuvą, bet tikrai žinau, kad jų yra dar pakeliui nemažai. Tie žmonės, tie vaikai, kurie atvyksta su globos įstaigomis, tai yra jau, na, jie anksčiau yra gyvenę Ukrainoje globos Taip. Įstaigose, ar yra ir tokių vaikų, kurie tėvų netapo jau būtent per dabar, per šitas 2 savaitės karo? Ar yra visiškų našlaičių, pasakyti kol kas negaliu, bet yra vaikų, kurie yra nelydimi ir ne iš globos įstaigų. Tai vienam iš tokių vaikų jau yra suteikta laikina globa Lietuvos šeimoje ir įvairių turbūt bus situacijų, turėsim ir tokių vaikų, kurie bus vieni. Ir jiems iš karto reikės laikinų globėjų, bet kadangi turim 400 šeimų, tai tikiu, kad pakankamai greitai tie vaikai ras laikina prieglobstį. Ir klausimas dar yra iš BNS agentūros. Jūratė, prašau. Sveiki, Jūratė. Čia gal ne jums labiau, ne jūsų sritis, bet gal žinosite apie vaikų ugdymą. Ar teisingai suprantu, kad eina kalba apie ugdymą rusų kalba ir kaip ten su vadovėlių užtikrinimu, reikmenų užtikrinimu, mokytojų užtikrinimu, galbūt ką nors žinot. Čia vienas klausimas, o kitas apie rytdienos vyriausybės posėdį, užsiminėt apie paketą paramos, tai kas jame yra numato. Tai pradėsiu nuo tos švietimo dalies, tai iš tiesų bent jau čia Visagine, kiek teko kalbėtis ir su savivaldybės atstovais, ir su globėju, tai pasirinkimai yra keli, vaikai gali patys pasirinkti, ar jie norės laikyti lietuviakalbę mokyklą, kurios mokytojai taip pat jau yra pasiruošę priimti.
vaikus, aišku, savokų žinojimas, net ir rusiškai kalbančiose mokyklose nebūtinai visi vaikai jausis iš karto komfortabiliai, nes ne visi kalba gerai ir visus terminus žino rusų kalbą, bet ugdymo įstaigų atstovai yra tam pasiruošę, aktyviai yra bendraujama ir su Ukrainos diaspora. Kiek žinau iš švietimo mokslo ir sporto ministerijos komentarų, kad taip pat bus stengiamasi integruoti ir dalį mokytojų, kurie turi kvalifikaciją ir atvyksta čia kaip pabėgėliai, kad padėtų dirbti su vaikais, bet plačiau komentuoti švietimo srities integralumo aš negalėčiau, reikėtų klausti švietimo mokslo ir sporto ministerijos, bet tikrai žinau, kad aktyviai toje srityje yra dirbama. Dabar kalbant apie tai, kokia parama priklausys tiems asmenims, kurie gaus laikiną leidimą gyventi Lietuvoje dėl humanitarinių priežasčių, tai mes siūlome nustatyti ir išmokas vaikams, ir paramą būstų įsigyti ir išsinuomoti, ar nustatyti negalį ir suteikti galimybės naudotis neįgaliųjų socialinės integracijos priemonėmis, gauti šalpos pensijas ar vienkartinę išmoką įsikurti. Tai visos tos piniginės socialinės paramos įstatymo ir kitų lydinčiųjų įstatymų korekcijos bus susijusios būtent su tuo, kad pabėgėliai karo iš Ukrainos gautų panašias socialinės garantijas kaip prieglobščio prašytojai ir kad jiems šitas etapas būtų užtikrinamas jau po to, kai tas pirmas mėnuo praeina ir mes turime suteikti ilgalaikiškesnės paslaugas, kad jie galėtų gauti socialinę paramą, bet taip pat nemažesnis tikslas yra užtikrinti tų žmonių užimtumą. Aktyviai labai dirbame su užimtumo tarnyba ir dabar visuose registracijos centruose taip pat konsultuos ir užimtumo tarnybos atstovai, tam, kad galėtumėm kuo greičiau žmonės norinčius dirbti, integruoti į darbo rinką, jau yra sėkmė pavyzdžių, mano žiniomis apie 20 žmonių jau yra dirbančių ir proaktyviai užimtumo tarnyba dirba net ir su tai žmonėmis, kurie dar neturi statuso, o tie žmonės, kaip žinote, kurie turi šengeno pasus, jie gali iš karto pradėti dirbti, tai stengiamės labai tampriai bendradarbiauti ir su darbdaviais, ir su registracijos centrais, tam, kad pasiektumėm žmonės ir pasiūlytumėm jiems galimybės dirbti. Sakykit, prašau, kodėl pasirinktas Visaginas? Čia jau daugiausiai yra Rusakalbių žmonių ir mokyklos, manau, čia yra visokios. Man atrodo, yra svarbu, kad esant visoms nuotaikoms rastumėm būdą labai aiškiai matyti tikrus dalykus, kurie vyksta Ukrainoje ir rasti geriausią būdą, kaip apjungti visų tautybių žmonės teikiant pagalbą. Labai gerai pasakė premjerė ir aš jai pritariu, kad Putino gerbėjai neturi tautybės. Turbūt visur galima atrasti žmonių su visokiais įsitikinimais, bet čia aš tikrai pajutau labai didelį norą padėti, nepaisant to, kokia kalba žmonės kalba. O Visagina pasirinko patys atvykstantys žmonės, tai nebuvo kažkoks tai suplanuotas centralizuotai dalykas, todėl kad globėjas, kuris globoja vaikus, turi artimų giminių, kurie gyvena Visagine ir ta šeima buvo čia laukiama. Ir aš tikrai tikiu ir pasitikiu, kad tai bus pavyzdys, kaip galima ir padėti, ir integruotis šioje daugiatautėje savivaldybėje.